Tesla Model 3 – prabangus 4 durų kompaktinis elektromobilis, kurį gamina kompanija Tesla Motors. Jis buvo pademonstruotas 2016 m. kovo 31 dieną ir planuojamas pristatyti 2017 m. Kompanija teigia, kad elektromobilis galės nuvažiuoti bent 350 km. Tesla Model S – 5 durų elektrinis sedanas, kurį 2012 metais į prekybą išleido Tesla Motors. Tai yra pilnai elektra varomas automobilis, anksčiau vadintas kodiniu pavadinimu Hitester. Spaudoje automobilis pasirodė 2008 metų birželio 30 dieną. 2009 metų kovo 26 dieną spaudos konferencijos metu buvo viešai pristatytas pirmasis automobilio prototipas. Tesla Model 10 – prabangus padidinto pravažumo elektromobilis, kurį gamina kompanija Tesla Motors. Modelio prototipas buvo pademonstruotas įmonės dizaino studijoje Los Andželė 2012 m. vasario 9 dieną JAV aplinkos apsaugos agentūra oficialiai patvirtinto 400 km. Model 10 įveikiama nuotolį. Šis modelis išskirtinis tuo, kad galinės keleivių durelės pasikelia į viršų, o priekinės atsidaro įprastu būdu. Tesla Roadster – pilnai elektra varomas 2 vietų sportinis automobilis, kurį nuo 2008 iki 2012 metų gamino Tesla Motors. Tesla Roadster – pilnai elektra varomas 2 vietų sportinis automobilis. Įmonė teigia, kad šis automobilis iki 100 km per valandą įsibėgės per 2 sekundės ir pagal šį rodiklį jis bus pats greičiausias tarp legaliai gatvėse galimų naudoti automobilių pasaulyje. Šis modelis pakeis pirmąjį kompanijos sportinio automobilio modelį Tesla Roadster. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.